Ai, tu žinai šitą istoriją, nežinau, ar jūs visi žinot, bet yra tokia istorija su Čiapu. Aš irgi turėjau garbės metus padirbti Lietuvos krepšinio lygoj. Ir mes visas transliacijas žiūrėdavom, sekdavom, kaip jos ten eina. Ir vyksta transliacija, internetinė transliacija, aišku, tuo metu per Delfi. Ir Čiapas komentuoja Pasvaly, bet prasideda grajus ir nieks nekalba. O kamera rodo taip, kad matos laukinės durys už arenos. Skambinu Čiapui, sakau, kur tasi Čiapai? Aš vėluoju. Sakau, Čiapai, bet aš matau, kad tu rūkai dabar atsistojęs. Nerūkau. Dar matas per tą video. Nerūkau. Sakau, Čiapai, aš tave dabar matau, tu atsisu. Bet ašgi mašinoj. Šiaip jis yra unikalus. Jis yra didelis vaikas. Taip. Siaubūnas taip. Bū. Siaubūnas bū tik su alum. Daug alaus. Daug alaus, taip. Bet tai irgi yra šiaip vienas geriausios dūšio žmonių, kokie aš pažįstu, žinai. Jis tiek yra, jis, pavyzdžiui, labai nori influencint. Jisai mato, atsiprašau. Jisai mato, kad mes ten su Mikaičiu visai neblogai varom, žinai. Ir jis sako, tai man irgi tą Facebooką ten gal kokių bairių. Ir tada atvažiuoja pas mane, že, tu atsigulk, aš atsigulsiu ant tavęs ir tipo, aš tave pysiu, o Gintarė filmuosi, bus labai jokinga. Davai padaryk, kaip čia pasdarytų Kanumo reklamą. Jeigu geris, gerk. Nu, čia faina. Čiapas, aš to pritariu, žinok, labai geras bičas. Jo. Bet man tik tai nepatikdavo, klausant kažkio, kad nu, nebesistengia baigti jau sakinio arba žodžio, žinai. Krabi, 300 minutį vandens per traukį. Jisai man, nebe... Aš tai atsimenu, dar aš kai su Čiapu komentuoju, mesgi turim ausinės, kur mūsų transliacijos režisierius, LKL, tuo metu Mykolas Adomavičius, jis jausi vis kažką sako, tai jau galiausiai, jau Mykolas sako, Čiapai, blėt, pabaigtų tą sakinį. Tai aš atsimenu, aš kartais išsijungdavau garsą, nes nu jau, žinai, jau nelabai išeina dirbti. Žinai, kas yra buvęs, aš esu buvęs. Tam furgonėlį, iš kurio vyksta transliacija, KTS'as, ir jūs komentavot su Čiapo varžybas. Režisierius buvo paėmęs stambių planų komentatorius, o Čiapas valės kažkokius trupinius. Ir žinot, kokia buvo transliacijos režisieriaus frazė? Parodom komentatorius, eik, tu man. Čiapai, ką tu nespėjau? Lema, jisai. Arba jisai atsineša į transliaciją du, jis, Čiapas išgeria 9-10 podelių kavos per dieną. Per transliaciją, seniai. Per transliaciją įvaro tikrai. Tai jisai galiausiai suprato, kad per brangų iš aparato pirkti kavą, tai jisai atsineša du termosus didžiausius. Ir kaip tai yra jokinga, žinai, ir to pačiu ir mėla, tie ta termosiukai, du sudėti, žinai, jisai ten pasilenkė, tas skirmantas šviečia, žinai, aš čia kažką bandau komentuoti, žinai, jis tą kavą ten pila, žinai, ten apsipila, kažką. Nu, tai yra unikalu, žinai. Bet man, jūsų duetas su Čiapu buvo geras, bet nieko, yra krepšinio fanų,